Turim pavyzduką, sakykime, eilinį kartą, žodžiu, N57, nu čia visi ir taip žinom, kad jiem tos grandinės dyla ir, taip sakant, padėlę pailgėję gaunasi, nes per išdėlimą tą tiesiog, tai čia, žodžiu, jo, dvi grandinės, išmėtėme, kad kaip padėlė yra pačia pastatyta ant to TDC, Top Dead Center, ir čia viršų dabar, jeigu mes bandom uždėti šitą dalinėlių, žodžiu, kaištį, kur atmėtkos tos irgi pasistato. Matom, kad čia atsirėmė šitas kraštas, o šitas pakibęs ore pirštas lenda. Tai reiškia, kad jisai yra velenėlis visas pasisukęs šitaip. Tai taip sakant, kai grandiniai padilus yra, tai įsitempia ilgiau. Tas tempimo kraštas, kuris degimo nereguliuoja, tik tai įtempia grandinę, tai aišku, kompensuoja tą išdėlimą grandiniais. Bet anas kraštas, kuris degimą reguliuoja, tai kadangi yra padilės, gaunasi tiesiog varenėlis pasisuka. Nu, čia toks kaip ir savime aiškus dalykas, turbūt savime suprantamas. Nu, ta prasme, kas susidūrė su kažkuotais ir jau turbūt ne kartą aš čia kažką aiškinau. Bet vat jo, žodžiu, toksai kaip įrodymas, kad išdilė. Nu, aišku, mes kai jau išimam ir sudedam naują prie senos grandinės, kaip daug kartų jau aš rodęs, tai irgi puikiai matosi, kai būna išdilus grandinė ir tada savaime aišku, va, toks va, reikalas būna. Čia dabar kitas niuansas, tai gali koks gudrutis arba, nu, žodžiu, bet kokiu atveju galima paimti ir atstatyti šitą degimą su sena grandinė ir atrodys, kad viskas yra ledas. Išskyrus, kad ant įtempėjų ten apačioj matosi, kad cilindriukas išlindęs daug, reiškia daug įtempta grandinė, jinai kaip padilus, ją reikia įtempti daugiau. Nes aš dabar galėčiau atleisti čia varžtus reguliuojamus, atstatyti velenėlį į tą vietą, kur reikia, velenas stovi ant TDC, tada priveržti varžčiukus ir degimas bus ledas. Tai žodžiu, kad degimas ledas, tai nereiškia, kad su grandinė viskas ok. Nes neaišku, kas prieš tai čia reguliavo ar nereguliavo tą degimą. Bet čia matom konkrečiai, kad bus kažkas tikrai padilę, ir tas kažkas tai bus greičiausiai grandinė, kaip visus. Nes, nu, tiesiog atėjo toks laikas, kai silpnas tas grandinės daro tokias, kai tik tai atlaikytų, bet juos, žodžiu, dyla greičiau. Ir jau negalim visą gyvenimą mes jau mažinėti kaip su senais varikliais. Beje, kai kas yra klaidinami, kad, ta prasme, čia jau yra gaidiškas variklis. Jisai nėra gaidiškas variklis, viskas su juo kaip ir neblogai. Aš dabar net bandau sugalvoti, kas čia su juo daugiau yra. Nes, ta prasme, pasikeiti tą grandinę, nu, padarė jis rimnesnę tą grandinę, pasikeiti tą grandinę, kas kiek laiko, nu, tas kas kiek laiko, tai kas 100-5000, ten iki 200 ir važiuoja toliau. O visa kita, tai juose laiko tos varikliuose. Nebent kažkas išlys daugiau, nes nu, jisai dar pakankamai naujas tas variklis. Nu, bet tikrai nėra jisai blogas. Tai su tom grandinėms svarbu pasižiūrėti, jeigu su tarškantė, paškantė, ten važiuoja, nu, nutrūksta ir čia viskas suvaro, nu, tai čia jau ne variklio kaltė. Iš esmės inžinierių kaltė, kad tą grandinę silpną padarė, nu, bet vėlgi viskas pinga, pigina ir ta prasme, kad nuėjęs žmogus pirkt mašinos, jeigu jisai pamatys didesnę kainą, tai jisai jos greičiausiai nepirks, nes konkurentas siūlo pigiau. O tas, kur pigiau siūlo, tai yra vat, kaip pavyzdžiui grandinės ir nes neįdėjęs, kad nu, pigiau
jam gautųsi pagamintą mašiną, tai jisai laimi tuo, kad jisai parduoda mašiną. O tas, kur padarė normalią grandinę ir užsimetė ten pinigų biškį, jisai neparduoda mašinos, nors ta mašina tarnaus dvigubai ilgiau, tarkim. Iš viso, jeigu norėtų gamintojai amžiną mašiną padarytų, kur nieko nereikia ten remontuoti, bet tiesiog jos niekas nepirktų, nes jinai belekiek kainuotų, nes ją belekiek kainuotų padaryti. Tiek medžiagų atžvilgių, tiek inžinierių, pagrindai inžinierių už tai, kad reiktų belekiek ten tų testų padaryti, kad jisai tikrai viskas ten laikytų belekiek. Na ir aišku, savaime aišku, čia vėlgi biznių reikalas. Jeigu tu padarysi vieną modelį, kuris visą gyvenimą laikys, tai visi jį ir pirks. Nors ten gali variklį padaryti. Bet vėlgi ekologijos standartai, čia vėlgi kas labai didelis yra dalykas. Dėl ko taip yra tie varikliai tokie nesuper patikimi, prikrauti visokių elektrų ten, egarų, hibridinių visokių nesąmonių žodžių, kurie ten genda ir paskui nelaiko, ar ten žodžiu visokie susilpnintos vietos ten. Tos grandinės gal ne pats geriausias pavyzdys, bet ten tarkim kažkokie koromisloje labai miniatiūriniai ten yra, kad išlengvinti ten ir švaistikliai ir stumokliai, kurie ten kažkokiu atveju tarkim ten linksta, arba ten jeigu mes ten čipuojam ir negalim tiek čipuoti, kiek seno, ten gero kažkokio tai seno variklio ten. Už tai, kad ten buvo storis, ten švaistikliai kokie storis sunkus. Tai už tai lengvina viską, plonina ir taip toliau, tai ne tik dėl to, kad atpigint, bet dar ir dėl to, kad ekologijos standartai, kadangi labai stipriai spaudžia į kampą, žodžiu, tie visi ekologijos standartai Europos, kurie kiekvienais metais ten vis griežtėja ir, ta prasme, realiai netoli mes to, kad reikia iš benzininio, dyzelinio variklio tai padaryti, kad jisai nieko neterštų. Tai, ta prasme, kiek apkrūva yra ir galvos skausmas inžinieriam visiems ten gamintojam. Tai jie, ta prasme, jie irgi turi padaryti neįmanomą, tai galima juos suprasti, kodėl čia taip yra, nes nu kitaip tiesiog neįmanoma. Mes tiesiog tokio ero ir ne tiek ant gamintojų pykti reiktų turbūt, bet nu tiesiog taip yra, tokie standartai, tokie reikalavimai. Ir aišku, jeigu tie gamintojai nori išgyventi, tai jie turi daryti tokį dalyką, nes nieks nepirktų, nes kainuotų brangiau. Pagalvokim, kiek senos mašinos be jokių ten elektronikų, be jokių pričindalų, ten kilovatų mažai turi ir ten kainuodavo tiek, o dabar naujos mašinos ten irgi kainą turi išlaikyti, o privalumų visokių čia mums reikia, ten šildomų ir taip, nu, ten nebūtinai, nu, esmė, kad vėlgi kiek visko pridėta ir pačio variklio vieną elektroniką net nėra ką kalbėti, ten kiek yra daugiau visko. Ir reikia jiem tilpti į kažkokią kainą ir konkuruoti su gamintojais kitais. Tai įsivaizduokit, kaip sudėtinga yra išlaikyti kokybę. Ypač kai prisideda dar papildomai šimtai elektronikos prietaisų, kurie kiekvienas prideda galimybę sugesti. Tai žodžiu, yra kaip yra. Fun fact. Žmogus nusipirko čia tą komplektėlį, viskas tvarkingai, grandinių viskas pilna, čia viskas visokių riebokšlį ir taip toliau. Labai būtų viskas faina, bet jisai yra skirtas 4 cilindrų varikliui N47. Ir realiai žodžiu, kas skiriasi, tai šita žvaigždė. N47 yra didesnė, toliau siurblio žvaigždė šita pereinamoji, jinai yra mažesnė, kaip matom skirtumėlis. Ir dar skiriasi apatinė grandinė, jinai yra trumpesnė, realiai turbūt vienu nareliu. Ir jo žodžiu, tai dabar gaunasi nei šis, nei tas, nei tas, nei šis. Čia žodžiu, šitie tokie cipukai, kur pridėti viskas yra vienoda, įtempėjęs tas pats. Visi šitie šliaužikai yra vienodi, ta prasme abiejų ir M, ir N47, ir N57. Jie yra visi vienodi šitie dalykai. Tepalo grandinė ta pati, viršutinė grandinė ta pati, o va ta patinė yra trumpesnė. Tai žvaigždžių atskirai žodžiu negausime jau, tai liksim nekeitę. Čia nieko siaubingo, viskas čia tvarkoja su jom yra. Ir paprastai būna dažniausiai tvarkoja, nebent būna stipriai jau ten sudėlę. Tai tiesiog nupirkom papildomai teisingą grandinę ir kaip ir viskas. Tai va, jeigu pirksit komplektą, tai žinokit, arba tiesiog pažiūrėkit iš nuotraukų. Jeigu jūsų N57, tai turi būti siurblio žvaigždė, vat konkrečiai matytis, kad skiriasi stipriai diametrai tie. Ne tai kaip šitos, čia yra N47. Na ir taip pat velenėlio žvaigždė, tai čia N47 yra su tais va trikampukais išpjautais, nei šiaip yra didesnė biškį, o N57 tai tokia.
Tai vat vien iš fotkių galit pažiūrėti, nes katalogai meta, kad tipo tinka viskas čia, bet nieks čia netinka, žodžiu. Nu, ta prasme, viskas beveik tinka, tik tai vat grandinėje tinka, nu, tai, žodžiu, iš esmės netinka. O N57 kažkodėl kol kas nieks nekomplektuoja pilno komplektų ir žvaigždžių nėra pirkti atskirai. Tai tik tai nebent krasta. Na ir dar kartą pažiūrėkime, kaip yra sudilusios grandinės. Tai vat, pavyzdžiui, šita viršutinė yra įdomiai sudilus kampu kažkaip. Čia jeigu galim įmatyti, šitas narelis stovi skersai. Reiškia, viršutinė dalis čia labiau uždilus, o šito apatinė dalis. Ir jisai tiesiog stovi skersai. Žinau, kiek čia matosi per kamerą. Ir jeigu mes jį suspaudžiam, tai jis atsistoja į vietą. Kaip matosi, net skersai vaikščioja. Smė, kad tiek stipriai negali jau vaikščio. Čia yra išdilimas. Ir kaip sako, kiti išsitampo, čia neišsitampo, uždyla tiesiog. Vat atsiranda išdilimas kiekvienam narelį po biškį ir gaunasi, jinai pailgėja. Tai iš esmės galim tą vat išdilimą ieškot. Pasiėmė, tai pasidedi grandinę, uždedi rankelės. Ir va taip tampai kaip armonikėlė labai išlieto. Čia pirmą kartą, tai kadangi visur yra tepalo juose, tai jisai, nu, jinai tokia nerka, čia iškart klebena, barška ten viskas, taip padėjus. Reikia labai išpolėto, kad tas tepalas išsitrykštų ir tada gaunasi va toks matosi efektas, kad jinai visa kleba. Aišku, ir naujoje yra to laisvumo kažkokio, bet tikrai netoks didelis. Kaip matom, va, ypač šitas narelis, tai jisai bele kaip makaluojasi. Ir dar skersai net. Tai žodžiu, čia aišku, galima paskui prasukti ir paieškoti kitur, yra kokie ten tie išdilimai kitose vietose. Vienur būna daugiau, kitur mažiau vienose nareliuose, būna kas antras, kas trečias ten sudilęs kažkaip įdomiai, tiesiog su šita grandinė realiai tas pats reikalas. Nu, tik tai, kad čia šiek tiek kitaip jinai sudilusi, o tų gal skersų net nebuvo, nemačiau. Na, šita apatinė netai baisiai yra sudilus, bet konkrečiai matosi kai kurie, kad yra padidėjęs išdilimas narelių. Kadangi jinai šiaip yra storesnė ta grandinė, tai neaišku, tvirtesnė, bet jinai ir daugiau dirba, nes jinai suka ir siurblį, ir velenėlį. O viršutinė nuo siurblio iki velenėlių tik velenėlį suka. Aišku, jinai už tai yra plonesnė padaryta, bet per ploną reiškia, kad laikytų, nu, jinai atlaiko, bet kad, prasme, laikytų, nediltų. Savo atsipūtus, kad dirbtų, tai jinai yra per ploną tam dalykui. Žiūrėkim, kaip nauja atrodo grandinė viršutinio velenėlio. Tai dabar čia susitraukus, dabar išsitiesus. Čia net to laisvumo praktiškai ir nėra. Nu, reiškia, jisai minimalus turi būt, bet kaip mato, čia labai nedaug yra. Na, čia šį kartą netaip jau baisiai ir skiriasi tas ilgis, bet skiriasi. Na, bet kokiu atveju ilgis tai dar ilgis, bet kaip matyt skersai tie nareliai sudėlė, tai čia yra tragedija, galima taip sakyti. Nes, nu, dar pagreitina tą procesą, kad, ta prasme, link nutrūkimų. Aišku, čia nėra grinai, kad jau tiesta riba buvo, ten kelis keičiau, tai buvo tiesta riba, kad jau ten tepalo grandinė, tai kaip visada yra, nu, aišku, kadangi jinai dirba, tai jinai kažkiek tai turi to padėlimo minimaliai, bet esmė tame, kad ją galima net laisvai palikti ir jinai greičiausiai visą gyvenimą laikytų. Nes, ta prasme, jokio ten didesnio kažkokio išdilimo nebūna pas tepalo grandinės. Nu, aišku, tepalo siurblys ir jo apkrova yra tolygi, nesimakaluoja, nieks ten nevirpa labai ir, nu, žodžiu, esmė tame, kad ir šiaip apkrova matyta grandinė, jinai pati ta grandinė stūra. Tai bent jau čia kol kas nėra problemų, bet pakeista, aišku, nemaišo niekad. Įdomus reikaliukas, čia supranti, žmogus sugalvojo kažkoks tai akcentukų pasidaryti raudonų. Kadangi matokliai raudona, čia raudonas šitas, tai vat. Visokie varžtai čiukščiuk, čia raudona juostelė, čia biški raudona, čia biški raudona. Ir čia dar biški raudona. Gal ir nieko? Na, ko mes ieškom pa šitą raudonviršį, tai esmė, kad degina tepalą, dūmina. Ir, žodžiu, žiūrėjau turbiną, šiaip klibinau, tai iš klibėjimo jinai nėra išdilus, tai tikėtina, kad gera turėtų būti, bet būna iš tikrųjų, kad ir neklibą gali iš vis neklibėti, gali nauja būtinai ten, ar ten, nu, tiksliau restauruota, naujai kažkur ten feilas kažkoks įveltas ar kažką, ir vis tiek jinai tepalą leisti.
Bet, nu, čia toksai kaip 5-5 procentų jau, kad nėra bloga turbina. Nes šiaip galvojau, kad, nu, šiaip dažniausiai turbina būna dizeliuose. Benzuose, tai aišku, gumelis dar prisideda, o dizeliuose, tai ne, ten tos, kadangi nėra taip karšta pas dizelį, tai gumelis netaip greit iškepa. Bet šičia žodžiu jo, tai toliau važiavom mes į separatorių, nu, tiksliau čia kur būna filtriukas, tai čia įdėtas jau separatorius, tai gerai žodžiu, jau problemos nėra, nereikia keistų filtriukų ir viskas čia tvarkoja. Bet čia buvo dar keista membrana matomai ir vat mes radom tokį reikalą. Jinai užspausta, žodžiu, neteisingai ir gaunasi greičiausiai praleido orą, ta prasme nebuvo sandarumo. Paršiuko variklis išimtas, ir čia žodžiu yra Volkswageninis VR6 vadinamas varikliukas, kur 6 cilindrų, bet jie išdėstyti taip kaip šakmatai. Skersai, už tai čia to žvakės gaunasi, kad nu taip skersai tie stovi vienas taip, kitas taip, nes viena žvakė šičia, o tolesnė žvakė šičia. Ir taip įdomiai pasiskirsta, supranti, taip pat ir įsiurbimo kanalai, tai vat vienas eina į vieną pusę. Šitas į šitą pusę ir taip žodžiu irgi įsidėstė. Šiaip koks čia yra pliusas šito variklio, tai kad jisai užima mažai vietos palyginus į ilgį žiūrint. Tai jisai yra trumpesnis negu paprastas 6 eilėje variklis. Nu, kadangi tie stumokliai išdėstyti, taip sakant, pačiu suglaušiausiu būdu šakmatų principu. Bet jis šiek tiek platesnis yra, nu bet čia žodžiu stiek. Esmė, kad variklio skyriui užimavo mažiau vietos, nes V6, tai aišku, jau tada dvi galvos ir vėlgi jau žymiai plačiau negu kad šitas. Tai čia dabar problemėja tokia, kad jisai valgo cipaliuką, žodžiu, dūmina šiek tiek mėlynai ir dar grandinės girdėjau, kad atrodo barška, tai žodžiu, tuo pačiu ir tas grandinės keisim, ir gumeles, ir grandinės, tai va toks aptarnavimas bus. Grandinės čia iš galvo jau pasistovi. Ilgai sprendžiau iš tikrųjų, kaip išimt šitą variklį visą, ar su traversu, ar su dėžė, ar pėdėžės, ar dėžė pirmiau, ar kaip ir dar anaip. Turbūt po kokus valandos laiko nusprendžiau per viršų tik tai variklį iškelt. Nu, to prasme, čia tokiu būdu paprasčiausia buvo ir jo, nes šiaip kame problema yra, kad čia traversas yra tas, kur variklis stovi, tai jisai va toks, būtent varikliui skirtas traversas yra vienas, aliuminis. Ir jisai prisuktas yra dviejose taškuose, vienas maždaug šitoj vietoj ir kitas toj vietoj. Tai čia du yra nuo pusėj du. Esmėtame, kad šitų taškų vienu prisuktas ir traversas, kur važiuoklio laiku. Tai bet kokiu atveju reikia pirmiau nuimti tą traversą, kur važiuoklio laiku. Pirmiau. Ir tada tik tai šitą jau su varikliu. Nu, nes viską kartu negali, vėlgi atsuksite šitą kraštinį varžtą, tą kitą, taip sakant, traversą už tų variklio traversų. Nes jisai laiko tik variklio traversą. Atsuksi tuos kraštinius ir tada jau skersuos šitoj vietoj, bus laužimas ir vėl nežinau, ten žodžiu atlaikys, nelaikys, nu gal atlaikytų greičiausiai, bet kame didžiausia turbūt problema, tai kad atsuksi šitą varžtą, kuris laiko abu traversus ir tada šitas tikrai skersuosis ir jį vers taip, aną pusę nėr kas, nu, jinai grinai ką buvo noro, dabar jinai prisukta prie kėbulo, bet atsukai ten ir ką buvo noro tada. Tada skersuoja jisai, tada traversas šitas nori persiversti iš viso ten skersai. Daugumos mašinų pasiremi tą traversą ant kojų kokių nors, tada dėžę pasiremi ir tada atsukęs traversą ir iš kėbulo viskas nusileidžia, lieka ant žemės kaip ant lėkštutės. O šičia taip bandytum padaryti, tas traversas aliuminis atskiras, kur padarytas, jisai, žodžiu, palaidęs, belė gali išsiversti, išgriūčia viskas, žodžiu. Tai vat už tai čia toks ilgokas galvojimas vyko, aš tikrųjų net nesugalvoju, kaip čia gamyklo jie padarė, nu, surinkinėje. Bet įtariu, kad per priekį viskas įvažiuoja pas juos ten, gal koksai dar kažko laikymas yra traverso šito, ar abiejų ten kažkoks. Ar jie traversą pirmiau, paskui variklį tik tai įvažiuoja iš priekių ir tada visą priekį surenka mašinos. Tai žodžiu, po ilgų mąstymų nusprendžiau užkelt per viršų. Čia gavosi, kad tą dėžę parėmiau iš apačios, kad jinai aukščiau būtų negu normaliai. Galima būtų jį į priekį variklį pastumti, nes gaunasi, kad reikia, kad iš šitų iškiltų variklis.
žodžiu, pažiūrėjau, kad ten gale, galiniai pagalbė dėžės yra ten apvalito ketvirta, vientisa gabalas toks rimtas ir jisai, žodžiu, laikys tą variklio svorį, nes čia gaunasi, kai ties dėžė priekiu čia parėmiau ten, tai kad laužimas gaunasi dėžės, tai turi būti pagalbė ten tvirta, kad jos neišplėštų ar ten kažkas nesąmonė nebūtų. Viskas ten yra gerai, man pasisekė tuo atveju. Tada, žodžiu, sukėlus variklį kartu su dėžė, ten pakaišau po dėžę tą malką ir paskui čia iš viršaus tik tai kablį užkabinau, viršutinius varžtus sukau, kad, taip sakant, buvau viršutinius palikęs už tai, kad laužimas iš viršaus. Ir su kranu realiai tik biškį kilsti, tai reikėjo truputį, kad atsilaisvintų ir, žodžiu, išėjau viską iš karto į priekį, išėjau pastumt, kadangi čia iškilę buvo. Ir paskui tiesiog iškėlim. Tai žodžiu, visai sėkmingai čia tai pavyko, nors greičiausiai Porsche'as taip nebuvo numatęs. Na tai paaiškėjo, kad yra sudėlę žiedai čia ir tepalinis susėdęs. Tai kaip galim įmatyti, kad nu, tas apatinis, taip sakant, tepalinis žiedas yra praktiškai lygiai su pačiu stūmokliu. Čia aišku yra šiek tiek jisai pasislinkęs labiau, bet šitą šoną jisai pasislinkęs, šiek tiek matosi išlindęs, bet labai minimaliai ir esmė tame, kad jisai grinai praktiškai taip stovi kaip gilzė tokio diametro. Ir dirbant žodžiu, nu esmė tame, kad jis nesandarinto tepalo ir jį praleidžia į viršų. Bet gilzės pamatavome, lipsių nėra, išdėlimo nėra, nu aišku minimalus yra, bet ta prasme ribose stovi, pagal stūmoklį tarpas. Tai viskas ok, užtenka šitoj vietoj, tik tai žiedus pakeist. Kitas gilzės irgi persimatavo, bet dar stūmoklių neištraukiau, nu taip. Bet jo, ten su juom bus greičiausiai gerai viskas, tai stumoklius dar tik reiks permatot kitus ištraukus, ar nėra labiau sudėlę negu šitas. Tai su tuo viskas tvarkojo, o dabar su galvute, tai yra įdomus dalykai. Kažkas kažką čia buvo daręs ir labai įdomus reikalai. Tai o tie įdomumai yra tame, kad voštuvai yra susodinti į gylį. Ta prasme, šitam žiūrint, čia yra pats praktiškai geriausias variantas, kuris yra šitų visų šešių. Tai taip sakant, nu, matom, kad biški yra voštuvas įlindęs į vidų, bet nu, nebaisiai, bet šiaip dažniausiai būna jisai išlindęs, tiesiog iššokęs šiek tiek. Nu, bet čia, sakykime, nieko čia negali įtart, tiesiog taip gal padaryta. Tada žiūrim į pirmą, a, ne čia šeštas, nu žodžiu, tai žiūrim į šitą, kad čia yra belekiek susodinti. Gerai, kiek susėdė ir esmėtume, kad būtų jie visi vienodai, taip tai dar tada galvočiau, nu, gal taip sugalvojau tiesiog padaryti. Bet va, pavyzdžiui, šitas, vėlgi, įsirbimas, sakykime, tradiciškai taip, šiek tiek iššokę yra, išmetimas sulindę. Čia vis, vėl kiti, tai kitaip vėl šitai, apie lygiai maždaug, šitai biški vienas giliau, kitas mažiau. Šitai įsirbimas irgi va, belė kiek susėdė. Esmėtume, kad taip tikrai nebuvo iš gamyklos ir taip neturi būt. Tai reiškia, kad kažkas buvo įdomaus nutikę šitam varikliui. Ir už tai ten dar matėm, nežinau, rodžiau, yra iš lauko to prasme pažiūrėjus, kur koromislas remiasi. Tai tas kautelis yra paplaktas, tai nu, čia viso to šūdo turbūt yra pasiekmė, kad čia pridaryta kažkas.
Ir žodžiu, koteliai irgi pašlifuoti, matosi ten beveik visi, tai jie pašlifuoti už tai, kad kai susodintas vožtuvas, greičiausiai reiberiuotas, čia tiek nepritrinsi, tiek į gylį, čia turėjo reiberiuoti tikrai, ir kiek prireiberiavo į gylį, tiek koteliai trumpino, nes kitu atveju, tai ta prasme, kompensatorius tiek negalėtų susispausti, čia stipriai yra įvaryti jai vidų. Tai geriausia būtų kitą galvutę tiesiog gauti gerą ir normaliai perrinkti. Nes, nu, man tiesiog nepatinka, kad čia tiek yra visko pridaryta ir neaišku, kaip čia kas. Tuo labiau, kad ar iš variklio garsiukas lygtai iš viršaus kažkoks yra. Tai toj galvutėje čia ir dėl tų voštų, ir dėl vėlinėlių kakliukai šiek tiek irgi yra pavelti. Nors ten kaip ir minimaliai, bet smė, kad visas šitas reikalas, kadangi man nepatinka, tai reikia gauti kitą galvutę. Ir tada bus ramu viskas. Tai žiūrėsim, ar pavyks, tikėkime, pavyks gauti. Galėsim krauti ant blokų, nes blokas tai jo, išsisprendė viskas su tais žiedais ir viskuo. Ir tepalą jau tikrai neturėtų deginti, nes realiai nėra daugiau per kur deginti. Gumelis ten sudėtos toj galvutėj naujos, tai už tai atkrito tas populiariausias variantas, kai nėra turbinos, tai gumelis. Bet kadangi čia gumelis pakeistos, tai žodžiu, už tai aš tą galvutę ir kėliau, nes man čia įtartinai pasirodė tie koteliai ir panašiai dar. Ir gavom kitą galvutę. Kaip matom, voštuvai visi šiek tiek išlindę į lauką, kaip ir paprastai, kaip ir normaliai. Ne taip kaip šitoj, į vidų sulindę. Ir taip pat dar vėlinėlių ten. Būtent tie kakliukai, visai jokių pavėlimų nėra, pačių vėlinėlių irgi nėra. Kartu su vėlinėliais paėmėm būtent specialiai už tai, kad ten tie vėlinėliai irgi šiek tiek pavelto ten. Nu, nieko ten baisau žiūrėjau, bet esmė, kad čia visas komplektas gaunasi labai tvarkingas. Tai jo, išsitrauksim vožtuvėlius, vešim šlifuot, patikrinsim dar dėl visą ko, nes čia, nu, kas čia žino, šrotinį galvą. Ir keisim vožtų gumelės, aišku. Pažiūrėsim dar, ar įvorės neišdilė, ryštai. Na ir finale turėtų gautis tvarkingas varikliukas.